Eteryje laida Polis ant kalvos. Sveiki, gerbiamieji. Eteryje laida Polis ant kalvos. Ir aš, vedantysis Marius Kundrotas. Šiandien pabendrausime labai žemišką temą. Darbuotojų teisės liberalioje santvarkoje. Vis aštrėjant diskusijoms dėl svetimšalių darbuotojų įsivežimo, kai kurie darbdaviai tai jau daro. Lietuvos piliečiai lieka be darbo, o patys svetimšaliai atkeliavę iš dar vargingesnių šalių, dažnai stokojantis žinių apie juos ginančius įstatymus, tiesiog išnaudojami. Apie tai mums papasakos profesinės sąjungos Solidarumas atstovai Gintaras Kondrackis bei Richardas Garuolis, taip pat dalyvaujantis ir tautiniame politinėme judėjime. Sveiki. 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 Pirmas klausimas iš esmės. Dažnas liberalų argumentas. Jeigu žmogus iš kitos šalies, stokojantis tiek kalbos įgūdžių, tiek teisinių žinių, tiek pažinčių, geba nukonkuruoti jūs rinkoje, ar tai nėra ženklas, kad jis tiesiog geriau dirba? Dažniausiai tai yra visiškai ne dėl to, kad geriau dirba ir nukonkuruoja, bet dėl to, kad jis yra dirba už mažesnius pinigus ir blogesniam sąlygom. Europoje tai vadinamas socialiniu dempingu toks reiškinys. Ir visos profesinės sąjungos Europoje kovoja prieš jį, nes tai tiesiog yra labai pavojingas reiškinys, kada vietiniai darbuotojai išstumiami atvykelių, nes jie yra pigesni ir dirba už mažesnius pinigus. Jeigu šaliai trūksta darbuotojų, tai jokių problemų jie gali atvažiuoti dirbti, bet ne blogiau negu vietiniai. Ir aišku, darbdaviams naudinga samdyti tokius darbuotojus, kurie dirba pigiau ir yra ta visą laiką kova vyksta. Ir tarkim, jeigu kalbant apie krovininį transportą, tai šiuo metu netgi dvi šalis Europos Sąjungoje, tai yra Vokietija ir Prancūzija, priėmė įstatymus, kad vairuotojai privalo gauti atlyginimą, jeigu važiuoja per Prancūzijos teritoriją ne mažesnį kaip Prancūzijai, o Vokietijoje ne mažesnį kaip Vokietijai. Nes kitose sritise darbo, nu, statybininkai, pavyzdžiui, ir kiti, jie yra daugmaž apginti, nes galima labiau sukontroliuoti. Ir tikrai vat, lietuviai, jeigu dirba Norvegijoje, jie privalo gauti norvegišką atlyginimą, nu, bent jau ne mažesnį, kaip norvegai gauna. Jeigu ne, jie jau negauna, yra teismai, mes žinom atveju, kai, tarkim, darbdaviai turėjo sumokėti tą skirtumą. Ir taip yra nu, saugomas, laikomasi teisingumo principas. O šiaip problema yra ta, kad, tarkim, Lietuvoje, pradeda gudrauti. Nu, vienas iš gudravimo priežasčių, vat galbūt papasakos daugiau krovininio autotransporto profsąjungos pirmininkas Gintaras Kondrackis, kai, tarkim, lietuvius vairuotojus kaip apgaudinėja, jiems parašo sutartį darbo prancūzų arba vokiečių kalba, kai policija sustabdo, tai yra transporto policija ir paprašo parodyti sutartį, ją parodo Lietuvos vairuotojai, bet problema ta, kad ta sutartis yra tik tušės popieriaus lapas, nes Lietuvos vairuotojai tokių atlyginimų kaip ten parašyta negauna. Ir panašiai yra apgaudinėjami ukrainiečių vairuotojai Lietuvoje, tai čia gal daugiau Gintaras papasakos. Labą dieną dar kartą, nu aš gal biškiai su konkrečiais atvejais, kas liečia, sakykime, atvykusius vairuotojus į Lietuvą dirbti, tai esmė yra tame, kad juos biškiai lengviau apgauti ir jie mažiau priešinasi. Tai, sakykime, yra toksai nelabai geras priimtas įstatymas, kaip dienpinigių normas galima sumažinti iki 50%. Tarp mūsų vežėjai ir vairuotojai yra toksai žodiniai susitarimai, kurie neįsirašo į darbo sutartį. Ir darbdaviai priešinasi, sakykime, kaip jiems pasakai, tai gerai, mes sutarėme tokią apmokestinimo būdą ir rašykime tai į sutartį, jie neįrašo. Tai reiškia, išlieka tik žodinis susitarimas. Tokie apmokestinimo būdai yra trys, tai už kilometrus, kas yra visiškai neteisėta. Užvadinami taip fraktai. Fraktai tai yra, kita pusė susitarė, kad jų prekė nuveš už tokią kainą ir vairuotojui 10% ar 12% nuo nuvežimo kainos išmokama. Tai sakykime, jeigu iki Kauno kainuoja pervežimas 100 eurų kaip pavyzdys, tai vairuotojas štai gauna 10%, tai 10 eurų.
Ir trečias būdas tai yra susitarimas už dieną. Tai sakykime 60 eurų arba 65, bet tai yra viskas ore pakabinta, niekur nėra įstatymiška arba kažkur tai prieduose prirašyta. Pagal Lietuvos įstatymas turi būti taip, nustatytas atlyginimas tai, kas pasirašyta sutartyje ir plus kiekvienos šalies dienpinigių norma. Ir tos šalies dienpinigių norma pagal Lietuvos įstatymus finansų ministrų įsakymų galima sumažinti iki 50%. Ir tai visur būna parašyta sutartyje. Tai reiškia, atvažiavęs ukrainietis arba iš kitos šalies žmogus iš trečių šalių, jam yra pasakoma, mes tu mokėsim 60 eurų, bet duodama pasirašyta sutartys tokia, kaip galioja Lietuvos įstatymą. Ir yra prigalvojamas visokios baudos, kaip neišmokėti tų vadinamų sutartų pinigų. Tai vat prigalvojamos kūro normos ar dar visokie tenai neteisėti dalykai, baudos skelbiamos, sakykime, ne tai, kad pasiginčiai, bet tu sako, važiuok tuo keliu, tu sakai, aš negaliu jo važiuoti, nes ten blogas kelias, tai darbdavys sako, a, tu manęs neklausai, tau buvo 100 eurų. Ir jo. Ir tam, sakykime, ukrainietis, ar čia ir lietuviam taip pat, ne tik ukrainiečiam, tik tais lietuviai kaip gali pasipriešinti, ta prasme, pasiginčyti, išeiti į kitą firmą, arba išvažiuoti į Angliją dirbti. Tai ukrainietis džiaugiasi čia atvažiavęs į Lietuvą, nes pas juos ten atlyginimai 100 eurų, 200, o išinai gauna 600, 800. Jam labai yra gerai. Todėl jie labai nesipriešina, bet pas mane, kaip pas profesinės sąjungos pirmininką, dažnai ateina ir vyrai verkia, nes būna išvažiuoja, jos taip užbauduoja, kad be pinigų išvažiuoja. Tai vat. Vat tokia baisybė darosi Lietuvoje ir jeigu kalbėti, kodėl trūksta darbo jėgos ir konkurencija. Tai va, konkurencija ir yra tame, kad kodėl darbdaviai naudingiau atsivežti žmogų iš trečiųjų šalių, todėl, kad jį lengviau apgauti. Jis nesipriešina. O mūsų lietuvius, mes, sakykime, mus nori apgauti, mes pasipriešinam arba spjaunam. Jaunimas ypač, jis ateina, jis nori dirbti, pavyzdžiui, kaip tolimųjų reisų vairuot, nori dirbti. Jis pravažiuoja mėnesį, du, paskui spjauna, sako, aš atėjau dirbti, o man už kiekvieną sugalvotą dalyką atskaito pinigus, aš negaunu to, ko turiu. Vat ir darbdaviai skelbia, kad mes neturime darbuotojų ir kviečiasi iš trečių šalių. Čia vat viena pagrindinių problemų. Na, dar vienas liberalų teiginys, kuo daugiau laisvės verslui, kuo daugiau jis uždirbs pinigų, tuo geriau bus tiek darbuotojams, tiek vartotojams. Tarsi darbdavys pats suinteresuotas, jog darbuotojas jam dirbtų ir dirbtų gerai. Todėl suinteresuotas ir gerai mokėti. Ar tai tiesa? Kaip pat jūsų sektoriui? Na, čia yra labai populiari klišė, platinama per visą Lietuvos žiniasklaidą. Šiaip verslininkai pristatomi šiuolaikiniais šventaisiais. Jeigu anksčiau ten būdavo kitus žmonės garbindavo šventuosius, tai dabar yra žiniasklaido sukurtas, kad viskas, kas gerai verslininkui, viskas gerai jam. Tačiau, ką rodo statistika? Lietuvos BVP yra vienam žmogui didesnis negu Estijoje, negu Lenkijoje ir sudaro 75% ES vidurkio. Tačiau mūsų atlyginimai yra 45% ES vidurkio ir yra mažesni negu Estijoje ir Lenkijoje. Ką tai rodo? Tai rodo, kad 30% kažkur pinigų prapuola, ta prasme, nepapuola atlyginimas. Jie atitenka būtent tiems verslininkams. Lietuvos įmonių pelningumas yra pats didžiausias. Ir Lietuvos paradoksas yra tas, kad nepaisant to, kad Lietuvos ekonomika auga, BVP auga visais laikais, ar didesnis augimas, ar mažesnis, buvo emigracija. Tai yra, pavyzdžiui, labai stebina užsieniečius, nes paprastai, jeigu BVP auga, tai automatiškai pradeda žmonės įvažiuoti tą šalį. Lietuva yra unikali, turbūt šalis, vienintelė tokia Europai, kur ekonomika auga, o žmonės iš jos bėga. Tai būtent yra tas neteisingas paskirstimas to bendrai sukurto produkto ir už tą neteisingą paskirstimą būtent pasisako tie laisvosios rinkos institutai, visa ta liberali žiniasklaida ir tas kelias jau rodo ir pasaulinė praktika, kad jisai jau atgyvenęs, nes iš esmės, kas trukdo verslui labiausiai Lietuvai, kas trukdo investicijom, pačių verslininkų organizacijų darytos apklausos parodė,
Bet svarbiausia kliūtis verslų Lietuvoje yra žemas gyventojų vartojimas. Tai yra žmonės neturi pinigų, jie negali daugiau skirti kažkokiem kitiem dalykam, skirus būtiniausiam pragyvenimo reikalams. Ir čia akivaizdu, kad Vilnius yra vieta, kur patys didžiausi atlyginimai ir ten yra daugiausia investicijų. O tarkim, kokia nors Akmenė, kur yra patys mažiausi atlyginimai, investicijų neturi. Tai čia yra akivaizdus įrodymas, kad šitas dalykas netinka. Na kągi, dabar trumpam pasitrauksime muzikiniai pertraukėliai ir tuoj grįšim prie mūsų diskusijos. XFM. Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Dažnai sakoma, jog įstatymas tai siena, kurios peržengti nevalia, bet apeiti galima. Kiek darbuotojų problemų sudaro teisinė bazė ir kiek pačių darbdavių gudravimo? Aš noriu truputėlį apie tai papasakoti. Sakykime, pagal vėlgi, kas vyksta vežėjų, tarp vežėjų, vairuotojų, tai ateinant įsidarbinti įmonę, tau visą laiką paduodamas prie sutarties visiškos materialinės atsakomybės sutartis. Tai reiškiasi kas? Reiškiasi, kaip tu beselgtum, ką tu bedarytum viską teisiškai, teisingai, bet jeigu yra padarytas kažkoks nuostolis, tu jį turėsi atlyginti. Net jeigu tu darei viską teisingai. Tai reiškia, kad kada tu įsidarbini ir tau paduodama šitą pasirašyti sutartis, darbdavys savo atsakomybę permeta vairuotojui. Jis tada nesidraudžia, sakykime, mašinos, jis apsidraudžia tuo tiesioginiu privalomu draudimu, bet, sakykime, kasko, arba jeigu senesnė mašina, tai kasko ir nedraus. Sakykime, krovinio, jis apsidraudžia tam tikrą, yra CMR konvencijos norma, įstatymai, bet, sakykime, jeigu vežant kažkokį tai didesnį krovinį, kuris brangesnis kainuoja, reiškia, reikia damokėti. Jie tenai sutaupo, reikia stovėti saugomose aikštelėse, bet darbdaviai sako, tu nestovėk, nes tie saugomos aikštelės kainuoja pinigus. Ir, sakykime, kaip va dabar buvo pavyzdys, vairuotojo apvogiant 1 milijoną eurų. Ir lygtais jis viską darė pagal tos vairuotojo pareigybinės normas. Stovėjo saugomo aikšteliai, viską įvykdė, bet žmogus nori ilsėtis. Jis mėgojo, kol jis mėgojo, buvo nukrautas krovinys ir nuostolis 1 milijonas eurų. Aukščiausias teismas tą sumažino per pusę. Bet kiek tai vairuotojų palengvino, aš nežinau, gavosi taip, kad jisai liko skolingas 500 000, buvo priteista jam 500 000. Ir kaip jisai bandė paaiškinti ir jo atstovaujantis advokatai, kad žmogus elgiasi taip, kaip yra pagal įstatymą, pagal vairuotojų pareigybinės, jis viską darė taip. Bet teismas visą šitą išvardino. Aš šitaip. Ta prasme, jeigu tu pasirašai visiškos materialinės atsakomybės sutartį, reiškiasi, tu privalai pagal ką tą sugdyti ir vykdyti savo veiksmus. Reiškiasi, jeigu tu pasirašai, nu, tai turbūt nemiegok, saugok tą krovinį. Nu, ir vat, ir kas yra teisiška, kas yra neteisiška. Sakykime, mano manimu, darbdavys kurdamas verslą, jisai turi prisimti atsakomybę. Teisingai už šitą viską. Darbuotojas irgi turėtų prisimti atsakomybę, bet darbuotojas negali fiziškai visą parą nemiegoti, jam reikia ilsėtis. Ir kada pakišama materialinės atsakomybės sutartis, tai yra pagal įstatymą. Taip galima, bet vadovautis ten protingumo kriterijų, nu kaip taip gali būti, kada, sakykime, pas vairuotojai atlyginimas yra 380 eurų rankas. Visa kita sudaro dienpinigiai. Ir dabar, kada teismas jam priteisė 500 000, ar tai defkatų, nežinau. Nu, čia dėl tos pilnos materialinės atsakomybės. Taip, vairuotojas gali nepasirašyti, bet tada darbdaviai sakė, tu nedirbsi. Tai yra masiškai išplitusi praktika ir praktiškai vairuotojai labai rizikuoja. Ir kitas dalykas yra, tarkim, ką profesinės sąjungos mes bandom irgi panaikinti, būtent grinų pinigų mokėjimą vairuotojams, nes irgi piknaudžiavimą. Tarkim, dienpinigiai. Vairuotojai priverčiami pasirašyti, kad gavo didesnę sumą, bet iš tikrųjų jie gauna mažesnę. Lyg tai viskas pagal įstatymą, bet irgi vairuotojas sakė, nenori, nedirb. Aišku, tas labai stebina, nes iš tikrųjų tų vairuotojų trūksta. Lietuvoje apie 46 tūkstančius vairuotojų dirba tolimų reisų vairuotojai. Čia apie autobusininkus jau mes nekalbam. Irgi dar prisidės, bet jau
Ir mes gyvenam globaliam pasaulyje. Tai yra, vairuotojai gali lengvai dirbti visose Europos Sąjungos šalyse. Bet nepaisant to, susidarė tokia praktika, tokie įpročiai, kad vairuotojai iki šiol nedrįsta ginti savo teisę. Dėl to buvo sukurta profesinė sąjunga, solidarumas. Ir jau vyko ne vienas teismas, kai buvo apginti vairuotojai. Čia galbūt daugiau Gintaras papasakos. Kaip? Vienas iš atvejų, tai kas liečia mane, aš prieš 6 metus išsilaikiau profesionalo teisės ir atėjau dirbti į vieną žinomą įmonę UAB Transmexą. Atidirbęs tam tikrą laiką, aš pastebėjau, kad didelė neteisybė darosi tenai darbdavio atžvilgių į vairuotoją, ten tie neteisėti atskaitimai, nesilaikymas duoto žodžio, tam tikros sumos, kai susitarėm dirbti. Ir aš pagalvojau ir įkūriau profesinę sąjungą vairuotojų. Ir sužinojęs darbdavys, kad aš įkūriau profesinę sąjungą, jis mane atleido iš darbo, motivuodamas tuo, kad man tokie darbo vairuotojai nereikalingi, kurie yra profesinės sąjungos lyderiai ir iš apskritai yra su profesinė sąjunga. Tai vat aš esu dabar laimėjęs bylą, diskriminaciją, kaip tam pavadinti, ten konkrečiai lygių teisių pažeidimas jo, už tai, kad aš vykdžiau to įmonėje profsąjunginę veiklą. Ir dar mes, ką esame įrodę, labai irgi mūsų profesinė sąjunga, labai didžiosiuose įmonėse Lietuvoje pervežimo yra renkamas toks dalykas kaip užstatas. Tu ateini dirbti, tau nuo dienpinigių normas atskaito kiekvieną reisą, kiekvieną mėnesį po tam tikrą sumą ir, sakykime, kas liečia UAB Transmexą, ten buvo 1000 eurų. Tai reiškia, jeigu tu nori ten dirbti, tu turi surinkti 1000 eurų ir tu ten ramiai dirbi. Ar tu išeinant atiduosi, ar neatiduosi, čia viskas priklauso nuo darbdavio malonės. Tai vat, mes per teismus įrodėme, kad, pavyzdžiui, UAB Transmex renkamas tas užstatas. Tai vat, tokios vat neteisės. Ir tai yra 90% Lietuvos įmonės. Na, turime dar 4 minutes iki pertraukėlės ir klausimas būtų toks. Jūs užsiminėt apie tokią opią problemą, kaip darbo jėgos dempingas, kai atvykėliai iš skurdesnių šalių tiesiog muša darbo jėgos kainas. Vis dėlto klausimas, kaip šią problemą spręsti Europos Sąjungos kontekste? Juk laisvas darbo jėgos judėjimas tai vienas iš pagrindinių principų, kurio įsipareigojam laikytis. Taip, yra šitas kertinis Europos Sąjungos principas, bet iš esmės jis dabar truputį yra keičiamas, ta prasme, kad jeigu anksčiau Europos Sąjungos šalių piliečiai galėjo judėti viduje, aišku, buvo kai kurie apribojimai, tai dabar daroma taip, kad jau pradedama įleis ir trečių šalių darbuotojus, ieškoma palengvintų būdų. Tarkim, Lietuva nuo šių metų buvo palengvintas įvažiavimas iš trečių šalių, tai yra daugiausiai iš Ukrainos. Kaip minėjom, ten Ukrainoje vidutinis darbo atlyginimas yra 100 eurų ir dėl to jau net pernai metais prasidėjo masinis ukrainiečių darbas ne tik statybose, ne tik transporte, tarkim, krovininių tolimų reisų vairuotojai su dirba apie 12 tūkstančių ukrainiečių. Aišku, ne visi jie dirba Lietuvoje, dažniausiai tai būna tarptautiniai reisai, dirba kažkiek baltarusų ukrainiečių, bet čia irgi gal baltarusų rusų, nes dažniausiai važiuojant į Rusiją, kadangi lengviau praeina visas tas muitinės procedūras, kaip savo šalies piliečiai, bet to dažniausiai tos lietuvių transporto įmonės turi ir registravimą, filialus tose šalyse, dėl būtent to palengvinimo, bet aš pastebėjau dar tokią tendenciją, kad dabar jau yra ligoninėse, ukrainiečiai pradėjo dirbti ir viešbučiuose. Taigi laukiame didelės bangos, tarkim, Lenkijoje jau dirba įvairiais skaičiavimais nuo 1 milijono iki 1,5 milijono ukrainiečių. Aišku, jie irgi išnaudojami, aišku, jie dirba už mažesnį atlyginimą ir šitie dalykai nėra geri, nes jie naikina darbo vietas vietiniam žmonėms ir tada jiems nieko nebelieka, kaip keltis į kitą šalis, į Airiją, į Angliją, kol dar gali ar į Norvegiją. Ir tai va, tai yra tas liberalų garbinamas globalizmas. Bet ar jisai geras yra, kai žmonės tiesiog verčiami vykti iš savo šalies gyventi svetur, svetimą kultūrinę aplinką, aš nemanau, kad jie gali būti pilnai laimingi. Jūs konstatavote padėtį, bet dar turim 2 minutes. Sprendimai Europos Sąjungos kontekste. Tai sprendimai labai paprasti, tai galima riboti, tarkim, aišku, čia dar yra palikta daug teisių nacionaliniam valstybėm, riboti tų įvažiavimą iš trečiųjų šalių, nes juo piknaudžiauja darbdaviai.
O šiaip yra tokios šalis kaip Vengrija ir Lenkija, kurios atvirai sako, kad tarkim darbo jėgos trūkumą galima spręsti ne imigrantais, ne atvykėliais, o būtent padedant savo šalių šeimoms, auginant vaikus. Dėl to tarkim ir Vengrijoje, ir Lenkijoje yra gana stipriai remiamos šeimos. Tarkim Lenkijoje yra 500 zlotų vaiko pinigai nuo šių metų gegužės mėnesio, labai pagerino vaikų padėtį tarp kitko, skurdas sumažino daugelį šeimų ir tai skatina būtent taip spręsti problemą. Na kągi, dar kartą trumpam pasitrauksime ir to jau grįšime. Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Profesinės sąjungos kaip darbo žmonių gynimo instrumentas. Kiek jos veiksmingos ir kokios jų galios? Šiaip Lietuvoje profesinės sąjungos neturi tų galių, kaip turi įsivyščiuose vakarų šalyse. Labai geras pavyzdys, tarkim, palyginti su Prancūzija. Ir Lietuvoje, ir Prancūzijoje darbuotojai sudarė daugmaž tą pačią proporciją profsąjungos narių. Nu, tai yra apie 12-13, nu, 15-10 procentų grubiai skaičiuojant. Bet profesinės sąjungos Prancūzijoje turi žymiai daugiau teisių ir dėl to, tarkim, jos gali daug efektyviau ginti savo dirbančių teisės. Lietuvoje profesinės sąjungos yra iš esmės labai silpnos. Tarkim, skelbti streiką dėl atlyginimo pakėlimo praktiškai yra neįmanoma. Teoriškai kaip ir yra tokia galimybė. Šiaip streikuot, tarkim, galima tik dviem atvejais. Pirmas atvejis – darbdavys pažeidė darbo kodeksą arba darbdavys pažeidė kolektyvinę sutartį. Bet tą kolektyvinę sutartį darbdavys gali ir nepasirašyti. Čia nuo jo malonės. Aišku, galima, ten yra tokie punktai, kad galima ten kažkoks trumpas streikas, ten įspėjamasis, kad jeigu nenori pasirašyti kolektyvinę sutarties. Bet net jeigu yra kolektyvinė sutartis pasirašyta, nebūtinai galima išsireikalauti to, kas joje buvo sutarta. Tai čia puikiausias pavyzdys yra švyturio alaus darykla. Kai buvo krizė, turbūt prisimenat, čia 8-9 metais daugelį darbuotojų atlyginimai buvo mažinami, tačiau Klaipėdos švyturio gamykla dirbo pelningai ir pagal kolektyvinę sutartį darbuotojams turėjo būti pakelti atlyginimai. Bet kadangi tokia aplinka visi mažina, kodėl reikia staiga didinti atlyginimus, tarp kitko šitą įmonę priklausė skandinaviškam kapitalui, kur tikrai gerbiamos darbuotojų teisės. Ir teismas nusprendė, kad streikas neteisėtas, kadangi jau kolektyvas planavo streikuot, motivuodami tokia, nu, šiaip neįtikėtina priežastimi, kai kas juokiasi, bet čia iš tikrųjų jau reikia net nesijuokti, o vergti, bet tai tiesiog rodo mūsų teisinės sistemos neteisingumą. Argumentas buvo toks, kad alus buvo būtent švyturio alus, ne kito darytojo alus, būtent paskelbtas gyvybiškai būtinų produktų. Tai yra priskiriamant alaus gamybą tokiam svarbiom sektoriams kaip sveikatos apsaugo, kaip policininkų darbas, kaip pasieniečių darbas, kaip gaisrininkų ir buvo uždrausta streikuot, ypač prieš jūros šventę, kai ten daug labai alaus išgeriama. Tai buvo, aišku, didelis smūgis ir profsąjungiečiams ir, aišku, kai buvo svarstomas naujas darbo kodeksas, buvo labai daug pririnkta blogos, taip vadinamos praktikos, kas blogiausia Europoje profsąjungiečiams surinkta į tą kodeksą sukišta, kažkiek pavyko trišaliai taryboje sustabdyti tokių pasiūlymų, bet buvęs premjeras visi, nepaisant trišalės tarybos sprendimų, daug bandė įdiegti, aišku, prezidentė kažkokią dalį tų reikalavimų sustabdė, vetavo, vėl buvo atmestas tas kodeksas. Ir dabar yra kur problema. Šiuo metu pagal naują darbo kodeksą, kuris dar, ačiū Dievui, neprimtas ir bus priimtas vasaros pradžioje, tarkim, profesinės sąjungos aktyvistai, va, tokie kaip Gintaras Kondrackis, renkami atstovai profesinės sąjungos pareigybei, jie nėra taip ginami, kaip senam kodeksui esant. Tai yra, jeigu anksčiau buvo galima profsąjungiečius, tuos aktyvistus atleisti tik už grubius darbo drausmės pažeidimus, ten yra darbo kodeksą nurodyta, ten girtas atėjo darbą, dar panašiai. Tai šiuo metu jau ir tam, kad kitu atveju, tarkim, kokia yra organizacija, kitu atveju turima gauti profesinės sąjungos sutikimą. Tai, tarkim,
pagal naują darbo kodeksą siūloma, kad tą klausimą spręstų darbo inspekcija. Aišku, darbo inspekcija dabar mums žada, kad jie palaikys profesinės sąjungas, bet iš tikrųjų tai yra pažeidimas Tarptautinės darbo federacijos to susitarimo, kad profesinės sąjungos yra nepriklausomos ir ne valstybė turi kontroliuoti, jos pačios turi kontroliuoti save ir spręsti tą socialinį dialogą. Tai va, tai dabar irgi svarstome tie dalykai, pažiūrėsim, kaip naujasis Seimas į tai atsižvelgs. Aš galėčiau pridurti, suprantate, žmonės gal ir norėtų stiprinti profsąjungas, patys stoti profsąjungas, tapti profsąjungos nariais, bet jie bijo. Bijo, todėl, kad yra labai daug pavyzdžių, kada jiem tapus profsąjungos nariais, tik užsiminus apie žodį profsąjungą, kaip darbdavys pamato vizitinę profsąjungos, jisai būna iš karto vienai par kitai prašomas palikti darbo vietą. Ir, sakykime, kas liečia vairuotojus, jeigu tik sužino, kad, sakykime, mes daug apginam vairuotojų, ir nepaslaptys, kad darbdaviai tarpusavį susiskambina. Ir, sakykime, vairuotojas iš tos darbo vietos, sakykime, kaip iš vienos firmos išėjęs, su juo darbdavys blogai pasielgia, mes teismuose jį apginam, jis eidamas kažkur kitoje darbintis, pirmas klausimas buvo, kokie prieš tai firmoje dirbo. Jis pasako, to ir to, jie susisiekė tarp savęs ir sako, žinai, jisai profsąjungietis arba su profsąjungose. Ir viskas, žmogus lieka be darbo. Jo niekas niekur nenori priimti. Tai va dėl to jie nori, bet jie bijo vienytis, nes jie liks be darbo. O šeimos paskolos ir... O vis dėlto svertai kokie yra? Ką gali padaryti profsąjunga realiai, dabartiniam sąlygom? Kai už durų stovė šitokia pasiūla darbo jėgos iš svetur? Daug ką jie gali iš tikrųjų, tik tais, manau, reikia nuo pačių žmonių, žmonėms suprasti, kad mums susivienijus, sakykime, labai toksai paradoksas, ne, gaunasi, darbuotojų trūksta, tai labai būtų paprasta susivienijus kažkokio tai įmoniai, sakykime, bent jau 30% žmonių padaryti mažą streiką. Įspėjimas streiką. Aš manau, darbdavys tai atkreiptų dėmesio, tikrai. Ir jisai sėstų ir su žmonėmis kalbėtus. Bet aš nežinau, žmonių gal baimė tai daryti. Tiesiog, sako, toksai paradoksas, aš nežinau, darbuotojų trūksta, bet darbdavys sako, tu mane bereikalingas ir mėtus jisai darbuotojais. Šiaip profesinės sąjungos turi teisininkus ir tai yra labai naudinga profsąjungos nariam, nes teisinės paslaugos labai brangiai kainuoja, o profesinės sąjungos nariam tai yra nemokama. Tiesiog mes iš nario mokesčio išlaikom teisininkus ir daugelį esam apgynę, daugelį teisių tų darbuotojų, bet iš tikrųjų jos yra nepakankamos. Ir aišku, čia yra priežastis vienas dalykas, kad ir žmonės, kaip minėjo, nesupranta tos jėgos profesinius sąjungo. Antras dalykas, profesiniam sąjungo mažai suteikiama galių. Ir aišku, čia yra susiję. Jeigu žmonės aktyviau, jų vienetus aktyviau kovotų, profesinės sąjungos galėtų ir daugiau tų teisių įsikovoti ir galėtų dar geriau apginti savo darbuotojus. Bet šiuo metu dar, aišku, kaip minėjau, yra įstatyminė bazė tokia, kad nu, gerai, galime padaryti tą streiką, bet yra daug labai procedūrų sunkių, daug leidimų ir praktiškai, jeigu padaryt, kaip, tarkim, rodo filmuose 19 amžiaus pabaigoje, kai vyko tokie streikai, tai šiuo metu yra labai paprasta. Profsąjungos lyderis už streiko organizavimą jam buvo įstatyta sąskaita už padarytus įmonėj nuostolius, kiek jie tuo metu negavo pinigų ir praktiškai gausis, kad reikės anūkam atiduoti senelio profsąjungiečio skolas. Na kągi, dar kartą pasiklausykime muzikos ir grįšime toj prie mūsų temos. XFM. Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Praeitų metų pabaigoje Lietuva išsirinko naują valdžią. Tiesa, tik iš dalies naują. Valdžioje liko socialdemokratai, siūlė tą jūsų minėtą liberalų darbo kodeksą. Bet pirmaisiais maikais griežia valstiečiai, žadėja permainas. Kokių permainų tikitės iš naujosios valdžios ir ką pirmiausiai siūlytumėt? Na, pirmiausia, yra geras dalykas tai, kad tos partijos, kurios palaikė naują darbo kodeksą, pralaimėjo
rinkimus. Ir į antrą turą išėjo dvi partijos, kurios buvo prieš, tik tiksliau buvo už prezidentės veto, tik tai tie, kad viena partija, kuri pilnai palaikė prezidentės veto, jį laimėjo daugumą, valstiečiai žalieji, aš turiu omenyje, o kita partija, kuri iš dalies palaikė tos vetus, nelaimėjo to antro turo, tai yra Krikščionys demokratai ir Tėvinė sąjunga. Jie sakė, kad kai kurios prezidentės veto jie priims, kai kurias neprims. Tai jau rodo profesinių sąjungų jėga ir žmonių sąmoningumą. Be abejonės, ką nauja valdžia padarys, sunku pasakyti. Turėjom profesinį sąjungos susitikimą su Žalių ir Valstiečių partijos vicepirmininku Tomu Tomilinu. Mus atvirai šnekant truputį nuvylė jo pozicija, kad taip, valdančioji koalicija ketina persvarstyti naująjį darbo kodeksą, tačiau neketina kištis į jo svarstymą. Ir jis pasakė, kad kiek darbdaviai ir profsąjungos ir šaliai tarybui sutars, tiek ir jūs turėsit, tiek ir gausit, ir Seimas neketina ten labai kištis į to darbo kodekso keitimą. Bet aišku, jau dabar matom, kad nepavyks kai kuriais klausimais sutart. Antras dalykas yra gana sunku tartis profsąjungom. Nes pavyzdžiui, anksčiau, jeigu trišaliai taryboje buvo 2-1, tai yra valdžia ir, nu, politinė valdžia ir darbdaviai prieš profesinę sąjungą, tai aišku, nelygios jėgos, o dabar 1-1. Tai jeigu atstatyt balansą, tai reikėtų tada valdžiai stot profesinių sąjungo pusę, tada atstatyt tą lygsvarą. Tarp kitko, Lenkijoje tas ir vyksta. Nuojai valdžiai po prezidento Dudos rinkimų, būtent iš savo kolegų profsąjungiečių gaunam labai viltingų žinių, kad socialinis dialogas Lenkijoje vyksta visais lygiais, deramasi valstybė, valdžia stojo būtent profesinių sąjungo pusėje ir daugelis blogų būtent liberalų priimtų darbo kodekso pataisų, kurias tarp kitko sukėlė milžinišką migraciją iš Lenkijos čia 2000 metų pradžioje, yra naikinama. Taip vadinama šiukšlinės darbo sutartys, kurias pagal naują darbo kodeksą turėjo įsigalioti Lietuvoje, naikinamas. Tai mes tikėjomės kažko panašaus Lietuvoje, deja, nu, dabartinė valdančiai koalicijai trūksta ryšto, tą daryto gal ir nenori. Aišku, vienas teigiamas dalykas, ką mums pažadėjo, aš nežinau, kaip tai pavyks įgyvendinti, tai Tomas Tomilinas pažadėjo, kad jų planas yra liberalizuoti streikus, tai yra palengvinti galimybę streikuoti. Nu, bet kaip ten bus matyti. Na ir turbūt jau pabaigai klausimas, ar tarptautinės politinės tendencijos, Donaldas Trumpas Amerikoje, Teisė ir Teisingumas Lenkijoje, Viktoras Orbanas Vengrijoje, kaip nors atsiliepia Lietuvoje, kalbant apie tokias rytis kaip valstybės aktyvumas ūkinėme ir socialinėme gyvenime? Nu, manau, kad vyksta dideli pokyčiai pasaulyje, nes Jungtinės Amerikos valstybės yra stipriausia, didžiausia vakarų valstybė, kuri formuoja madas. Ir mes kaip profsąjungiečiai džiaugiamės, tarp kitko, kartu su profsąjungiečiai Jungtinės Amerikos valstybėse, kai kuriais naujojo prezidento žingsnės. Nu, jau jis rinkiminės kompanijos metu pažadėjo pakelti minimalų atlyginimą $1. Tai yra teigiamas žingsnis. Antras labai svarbus dalykas yra, kad grįžta pramonė į Jungtinės Amerikos valstijas. Jau jį grįžta, nors prezidentas Trumpas dar nespėjo priimti, net nebuvo prisaigdintas prezidento. Įvairios korporacijos pradėjo peržiūrėti savo planus iškelti gamybą už Jungtinių Amerikos valstijų ribų ir pradėjo svarstyti planus gražinti pramonę būtent į Jungtinės Amerikos valstijas. Ir Trumpo priemonės labai paprastos. Būtent jisai piktinosi, kad Amerikos valdžia kūrė vidurinę klasę Kinijoje, tarkim, naikindama vidurinę klasę Jungtinėse Amerikos valstijose. Taip ir vyko. O vyko labai paprastai. Pramonė išsikeldavo už Amerikos, tarkim, kaimininę Meksiką ir pardavinėdavo tas pačias prekes Amerikos rinkoje. Ta prasme, Jungtinių Amerikos valstijų rinkoje. Ir pasiūlymas Trumpo buvo labai paprastas. Padidinti mokesčius tom Amerikos kompanijom, kurios gamina užsienį ir parduoda Amerikoje, ir palengvinti mokestinę naštą pačioje Amerikoje.
Ir tai labai yra geras pavyzdys Europos Sąjungai, kadangi, nu, kiek man tekdavo važinėti į Briuselį tarptautinius visokius susitikimus, ten būdavo įmanuojama ir kalbama taip, kad, nu, profsąjungos turi nusileis, nes gyvenam globaliam pasaulyje, kad pramonė, jeigu mes profsąjungiečiai ten per daug ginsim savo narių teisės, pramonė paprasčiausiai įsikels į pigias šalis, į Kiniją, Indiją ir taip toliau. Ir kad tai neišvengiamas pasaulinis procesas. Trumpo pavyzdys rodo, kad to išvengti galima. Jeigu Europos Sąjunga irgi pradės daryti tai, ką daro Trumpas, būtent apmokestint tų Europos Sąjungos kompanijų pardavimus Europos Sąjungoje pagamintus už Europos Sąjungos ribų, pramonė pradės grįžti. Atsiras darbo vietos ir ekonomika pradės atsigauti. Tarp kitko, po Trumpo išrinkimo netgi prisaidinimo. Ir Amerikos doleris pradėjo kilti ir, nu, vakar skaičiau, netgi Dow Jones'o tas svarbus rodiklis yra pakilęs rekordinėse aukštumose. Ir ką daro šiuo metu Trumpas, panašu, kad jisai vykdo savo rinkiminę programą ir manau, kad, tarp kitko, nepriklausomi ekspertai mini, kad gal ne šiemet, bet kitais metais yra laukiamas didžiulis augimas Jungtinės Amerikos valstijose, nu, 4 netgi procentai, tai įsivyščiusiai šaliai labai daug ir aš nebejoju, kad Trumpo tiksliau Amerikos pavyzdys Jungtinės Amerikos valstijų bus, nu, patrauklus ir nebejoju, kad atsilieps ir Europos Sąjungoje ir daugelis nacionalinių valstybių pradės kažką panašaus daryti. O ženklų tam jau matot? Tai mes matom ir, kaip minėjau, ir, kaip jūs minėjot, ir Vengrija, ir Lenkija. Aišku, dabar šiemet vyks rinkimai 3 šalyse – Prancūzijoje, Vokietijoje, Olandijoje. Ir, aišku, apklausos rodo, kad gali ateiti naujos jėgos. Būtent tos jėgos, kurios palankiai žiūri į Trumpo politiką, manau, kad laukia dideli pokyčiai ir nebūtinai blogi, kaip čia bando liberali spauda vaizduoti, bet gali būti ir labai daug teigiamo pokyčių. Na, mes dar sutaupėme 3 minučių, tai užduosiu filosofinį klausimą. Vienas protingas žmogus pasakė, ten, kur viešpatauja dora, nereikia įstatymų. Ar galima sakyti, kad tai galioja ir darbo sąjungai? Ar įmanoma augančioj kartoj, kuriai ir būsimi darbdaviai, išugdyti tokias dorybės, kurios skatintų pagarbesnį, teisingesnį elgesį darbuotojų atžvilgiu? Čia galim dar kitaip filosofiškai pažiūrėti, aš visą laiką sakau, kad be blogio nebus gėrio. Tai aš galvoju, gal kaip aš matau šitą visą situaciją. Jeigu pažiūrėti, kaip gyvena išsivysčiusios šalis, Vokietija, Prancūzija, ten, sakykime, ta pati Italija, Danija, tai mes pažiūrėsime, kad ten labai yra stiprios profesinės sąjungos. Čia jau nenuginčiusi. Tai ką šitas pavyzdys rodo? Reiškia, kad reikia žmonėm vienytis, gal ir vyriausybei prie to prisidėti valdžiai, stiprinti profsąjungų jėgą. Reiškia, sustiprinam profsąjungų jėgą, kur yra stiprios profsąjungos, ten pragyvenimo lygis yra daug aukštesnis, nes gaunasi kaip svarstyklės. Jeigu darbdavys daugiau teisų turi, jisai nusveria visą kitą. Taip, profsąjungos per daug teisų turės, nusvers visą kitą. Tai turi būti apylygiai. Dabar, ką mes turime Lietuvoje, profsąjungos silpnos ir įstatymais visai papribotos, ir gazdinimais, ir, sakykime, dar visokiais kitokiais dalykais. Dabar darbdavių pusė yra stipresnė. Todėl iki, sakykime, gyvenimo lygio padidėjimo nesimato dar kol kas to kelio geresnio, kol nesustiprės profsąjungos. Sustiprės profsąjungos, aš kažkodėl tai esu įsitikinęs, kad pradės viskas lygintis ir gyvenimo kokybė pradės gerėti. Na kągi, dėkojame pašnekovams ir klausytojams. Palinkėkime, kad Lietuvoje būtų daugiau teisingumo, kad kiekvienas galėtų dirbti pagal savo gebėjimus ir išsilavinimą, ir kad gautų pelnytą atlygį. Juk teisingumas tai valstybės pamatas, o be jo valstybė taptų plėšikų gauja. Iki kitų susitikimų. Viso gero. Ačiū, viso gero.